Dabar žodis suteikiamas kunigui Robertui Grigui. Mėly broliai ir seserys, laisvos Lietuvos piliečiai ir patriotai, Jungtinių valstijų žmogaus teisių pradininkas Martinas Liuteris Kingas, pradėdamas savo judėjimą už visų piliečių, baltųjų ir juodaodžių lygias teisės, pasakė tokią neužmirštamą frazę, kuri tapo žmogaus teisių sąjūdžio leitmotyvu. Kalbėdamas žmogaus teisių gynėjams, turiu svajonę apie Lietuvą, kurios valstybiniuose postuose įstatymiškai negali būti buvusių represinių ir okupacinių struktūrų bendradarbiai. Turiu svajonę apie Lietuvą, kur buvę jos teisių gynėjai, laisvės kovotojai, yra garbingiausi piliečiai, kuriems pastatyti jų žygdarbių verti paminklai, kurių darbai įamžinti filmuose ir literatūros kūriniuose, kurių vardais pavadintos gatvės. Šiandien, dėja, mes tos svajonės įsikūnijusios dar nematome. Šiandien gatvės ir paminklai tebe vadinami Lietuvos išdavikų ir kolaborantų vardais. Šiandien daugelį valstybės postų, įstaigų, tebe dirba žmonės, dėl kurių lojalumo nepriklausomai Lietuvai galime turėti didelių abejonių. Nuo mūsų visų bendrų pastangų, kaip partizanų giriuose, kaip taikios neginkluotos rezistencijos laiku, kaip sausio 13-ąją ir vėliau, šiandien priklauso, kad nekiltų niekam abejonių, jog Lietuva yra nepriklausoma ir valdoma ne iš Maskvos, o iš Vilniaus. Nuo mūsų bendrų pastangų priklauso, kad mūsų svajonė taptų realybę. Iš tikrųjų, šiandien žiūrint į mūsų Seimo darbą, į priimamus įstatymus, į mūsų žiniasklaidą, į spaudą, gali kilti abejonių, ar partizanų, ar sąjūdžio, ar sausio 13-osios didvyrių idealai yra tapę realybę. Ar tikrai esame savarankiška, save gerbianti ir ori valstybė. Tačiau čia esate jūs, yra jūsų vaikai, jūsų anūkai. Mes tikime, kad dideliai daliai, didesniai daliai samoningos, mąstančios Lietuvos yra svarbu būti nesakys. Gerbiamas profesorius Vytautas Landsbergis. Sveiki, sesės ir broliai. Susirinkote čia ir mes susirinkome kartu, todėl, kad mums be galo rūpi, kas vyksta Lietuvoje ir kokia susiklosto joje padėtis. Ne tik tai šiandien, jau nuo seniau, bet šiandien padėtis blogesnė negu kad savo įtaka. Tai daroma visokiais būdais. Tai daroma platinant prisiminimus, keiksmus, net jaunimo tarpe visi keikiasi rusiškai. Per televizijas kalba skamba tik tai rusų kalba vertimai, net užsienio filmų. Labai apgalvotai visa tai yra daroma. Ir tuo pačiu metu kalbama, kad Rusija visai pasikeitė, nėra ko įžiūrėti į ją su įtarimu. Rusija labai pasikeitė nuo pirmųjų prezidento Jelcino laikų. Rusija eina į vienos partijos valdomą valstybę dėl vaizdo. Dar neva opozicijoje yra komunistai. Tačiau Stalino reabilitacija. Lietuvos, lietuvių tautos žmonės,
partizanai, laisvės kovotojai, jūs atvykote čia, rasojat dangui, nepabūgę to lietaus, darganos, jūs atėjote stovėti tautos sargyboje. Ačiū jums, ištvermės jums ir siekime, kad ta kova, kuri dar nebaigta, prieš 15 metų mes tikėjome, kad Lietuva nepriklausoma, o šiandien ar jaučiame, kad Lietuva laisva? Nesijaučiame. Šiandien matome, Seimas tinginiauja, Seimas priiminėja įstatymus, kad pakeltų savo šeimą. Šiandien mes matome, liktai istorijos ratas sustojo, į valdžią sugrįžo tarybų Lietuva. Sugrįžo ir vėl nori mums viešpatauti, įsakinėti, kaip mes turime nusilenkti jiems. Ne, mėly, mes nenusilenksime būtent. Mitingo dalyviai, mūsų gretos pilnėja, jie taip senai didelė grupė atvažiavo, negaliu pasakyti iš kokio rajono, bet man sufleruoja, kad tai buvo kauniečiai. Ačiū jums, kad čia. Ponas Jonas Čeponis išsakė eilę reikalavimų ir šie reikalavimai bus įrašyti į rezoliuciją. Kreipiuosi į jūs pritarti. Nu, rankų negalima pakelti. Ar galima kas lietsargių pakelimu šiems plojimais pritarti reikalavimais? Reikalavimams. Trumpai. Kur ponas Jonas Čeponis, čia netoli? Taip. Profesorius Vytautas Landsbergis. Gerbiamieji, Jonui Čeponiui, Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio pirmininkui, kapitonui, kovų veteranui, rytoj sukanka 80 metų. Aš noriu jam įteikti padėkos raštą oficialų Lietuvos laisvės kovotojų sąjungos vardu, pasveikinti ir nusistebėti, kad nepaisant 80 metų, jisai yra toks energingas, kovingas ir tikrai nežada trauktis iš fronto linijos. Sveikatos. Seimo narys Povilas Jakučionis. Laba diena, gerbiamieji buvę politiniai kaliniai, tremtiniai, susirinkę į mūsų šį protesto mitingą. Man atrodo, kad mes taip karštai pakalbėjom, kad lyg tai ir dangus pradeda blaivytis, gal į galą mitingo galėsime ir skėčius jau